kameros išsikrovė ir, kaip sakyt, skalbiklis, lininis šampūnas už nepigiai. Vat naujo pirkinio euforija. Sveiki, ačiū, kad ir vėl užsukote į mano kanalą ir šiandien mes pakalbėsime apie tuštučius. Senokai tokio video nebuvo ir, nors nežinau, laikas toks dalykas, kuris kartais rodo eina greitai, kartais lietai. Nežinau, kada aš filmuoju, bet kadangi jau krenta viskas lauk, tai galvoju pasidalinsiu, kas yra išnaudota, kas neišnaudota ir ką kartos ir ką ne. Ir tam ragai išdygo, žodžiu. Taip, tai pirmiausia, tai yra viskas, kas sunaudota ir kažką kartosiu, kažką ne. Tai pirmiausia, imu nuo viršaus. Tai yra tualeto valiklis Frosch ir tai yra levandų kvapo. Aš šiaip mėgstu Froschą, skalbikliai man patinka, kai kurie valikliai man patinka, bet šito kvapas, indų plovikliai man nepatinka Froscho ir šito kvapas nelabai koks. Ta prasme, jis yra aštrus, jis yra man per stiprus, o kad valytų stipriai, tikrai aš nieko nepavačiu. Nors čia rašau, kad žodžiu, padaryta buteliukas iš 100% perdirbto plastiko. Viskas yra ok. Ir aš žinau, kad Froscho yra kai kurie netgi tie, kurie yra... Ta prasme, tu net gali pilti į tas bakterijų duobes ir panašiai. Bet, nu, ta prasme, kad patenka ir ten nieko nenužudo. Bet šitas tebūnie nėra to piktogramos jokios apie pavojingumą. Bet jisai nieko nedaro. Nu, absoliučiai, ta prasme, pas mus yra toksai nubėgimas, tualete vienas ir su juo niekaip. Klausit, kodėl aš pirkau šitą ne FM-o. FM-o aš turėjau vieną ir jisai pas mus, kadangi yra trys tualetai, kituose tualetuose du liko, šitam nebuvo, bet baigės to, kad aš iš apačios prasinešiau į čia, kadangi vis tik dažniausiai naudojamės, bet šitą reikėjo irgi pabaigti. Tai, žodžiu, nėra net skirtumo, tas FM-o maloniai kvepia, viskas yra ok. Ir, ta prasme, aš matau rezultatą. Šitas, tarp, nu, nieko nedaro, sakau, smirda, nu, nepasakyčiau, kad smirda, bet kvapas yra nemalonus, va taip. Ir, žodžiu, ir naudosiu iš jo jokios. Tai ar kartosiu, tai tikrai ne, ieškosiu kažkokio gero indų tualeto valiklio. Kodėl? Todėl, kad FM yra išimtas, ale tai žada naują, naujus kažkokius, bet jau tas procesas vyksta labai ilgai ir aš nežinau, ta prasme, aš daugiau nebeturiu FM, tai ten, kur likę likučiai, tai ir viskas, o tualeto valyti laikas nuo laiko reikia. Tai žodžiu, šito nekartosiu, ieškosiu kažko kito. Taip, turbūt reikia padaryti taip, kad kalbėti apie namų produktus ir tada kalbėti toliau. Taip, tai kitas dalykas, kurį pirkau kažkada labai seniai draugė ir kažkada aš jį rodžiau, kažkada aš apie jį kalbėjau. Dabar, aišku, jums nežinau, ar gerai rodo ar netvirkščiai, nes filmuoju su priekinė telefono kamera, kaip sakiau. Nežinau, ar sakiau, nu, bet žodžiu. Esmė, kad kameros išsikrovė ir... Žodžiu, tai yra dėmių išėmėjas iš drogo, jisai yra, man atrodo, čia kai to visai nerosmonai. Tai yra, nu, su piktogramą ėsdinanti tą medžiagą, tai ta prasme, kad ant pirštų pilti ar ten kišti pirštus į tirpalą tikrai nereikia. Ar veikia? Veikia, tai yra milteliai, tai yra, kainuoja tikrai nedaug, aš nepamenu kiek, yra toksai dozatorius labai patogus ir mirkinimui ir skalbimui aš tikrai matau rezultatą. Ir dabar turiu Lidlo, nors Lidlo man rekomendavo irgi, nepasakyčiau, kad Lidlo yra geriau, tikrai ne. Tai va, šitas man visai patinka ir manau kartosiu, kai Lidlo pabaigsiu, kad neapsistatyti tais kibiriu. Dar kitas dalykas iš namų produktų. Čia buvo tokie mėlyni skuduriukai, žodžiu, tai yra Heitmann, Jeans Blau Tücher, yra Jeans Strelt, Wieder Vinau. Vinoj. Žodžiu, pasakiau ir jūs supratote, ne? Rodo, kad ale tai prieš tai buvo tokie džinsai ir tokie, jeigu atvirai skirtumo nepamačiau. Esu kažkokios kitokios firmos kažkada turėjusi, pastebėjau tikrai, su šitais ne. Tai, žodžiu, baigėsi ir tikrai nekartosiu. Bet man atrodo, ten buvo ar Dr. Beckman, ar kažkokios kitokios. Bet tie skuduriukai jie buvo truputį kitokį. Ta prasme, pats penis, pa šitie buvo mėlyni, bet sakau, nu nežinau kaip, bet nu, man nesuveikė. Taip, dabar galvoju, ar aš čia kažką turiu dar tokio. Nu, imsiu iš eilės, tebūnė. Gerai, aš kažkada, man atrodo, jau gal net prieš metus užsiregistravau ir Flame. Ir ten užsisakiau keletą dalykų. Ir beje, man visai patiko tai, ką naudojau. Ir vienas iš tų dalykų, aš nusipirkau tokį komplektą. Ten buvo, va čia yra Hand and Body Wash, žalio mandarino ir
apelsino žiedų kvapo, su natūraliais esencijais lies, esencija ant ko, žodžiu, toksai, nors kaip skalbiklis, prausiklis dušo, nu, kūno dušo. Ir lygiai to paties kvapo ten buvo komplekte ir losjonas. Tai losjoną dar pas mane šiek tiek liko, šitas jau yra pabaigtas, nerealus kvapas iš tikrųjų ir manau tikrai kartos ir dabar, pasaka, jis toks citrusinis, bet aš esu tokia lengvai pamišus dėl citrusų, man kvepalai patys skaniausi citrusiniai ir visur, kur yra citrusų, man yra wow. Tai žodžiu, esmė yra kokia? Esmė yra tokia, kad tai yra tikrai labai fainas kvapas, labai nedaug reikia. Na, toksai, nežinau, man labai labai patinka ir sakau, kadangi manau, kad artimiausiu metu darysiu iš Oriflėmo užsakymą, nes noriu kremų, kaip tik baiginėjasi kremas dieninis, tai tiksliau naktinis baiginėjasi, nes dieninį bandau sutepti SPF 50, tai nebedaug likę ir, žodžiu, ir reikia užsisakyti naktinį. Kita, taip, tai žodžiu tą dalyką kartosiu. Kitas dalykas, kurio nežinau kodėl, bet aš niekur neberandu prekyboje ir tai yra tas Schwarzkopf go to be raw, nežinau kaip teisingai ištarti tą žodį. Nu, žodžiu, esmė, kad parašyta va taip. Tai yra purškiami kaip ir klijai plaukams ir tekstūrizuoja, matifikuoja. Žodžiu, tai yra nerealus dalykas ir aš pati ant savęs išbandžiau per gimtadienį, plaukai stovėjo kaip įkalti. Aiškiai naudojam, kadangi jis nešioja ant šonų plaukus ir jiem reikia sutvarkyti, žodžiu, nerealus dalykas, bet kaip sakiau, nerandu. Va, lietuviškai purškiamas plaukų modeliavimo molis. Tai nežinau, nerandu niekur ir jau kurį laiką, ta prasme, visose parduotuvėse, kur einu, internete bandžiau ir ieškoti ir kažkodėl, bet jau būtent nėra. Kodėl, nežinau. Tai jeigu matėte, jeigu žinot, pasidalinkit, kur tokį dalyką galima rasti. Nes, nu, tikrai nerealus ir aš sakau, kvapas, kvapui, bet turėčiau priekaištų, nes tai yra labiau vyriškas ir ganėtinai intensyvus. Tai jeigu nemėgsti vyriško kvapo, tai turbūt nelabai gerai bus. Kitas dalykas, kurio manau nekartosiu, tai yra Nivea Raustač, tas ne losjonas, kaip jis vadinasi, micelinis vanduo. Nestebuklingas, nepasakyčiau, kad nuvalydavo, ta prasme reikėdavo gerokai akių makiažą patrinti, kad nusimtų, tai nežinau, man nepatiko, ta prasme toks kažkoks su organiniu rožių vandeniu čia yra, jautriai odai ir žodžiu, rašo, nuvalo ir kasdienį makiažą ir galima valyti ir akis, nu tai turėtų nuvalyti, bet man taip ganėtinai prastai, tai toks sakyčiau, nu šiaip sau produktas. Kitas dalykas yra iš FM, va taip man atrodo turėtų, jo. Iš FM yra Hylab serijos tas nuo pleiskanų šampūnas. Aš esu pirkusi iš FM šampūną ir purškiklį, ten tokia kita rausva linija tokia, su, man atrodo, auksiniu danteliu, jeigu gerai pamenu. Tai ta man patiko tiek šampūnas, tiek kaukė, nu žodžiu, viskas, kas joje buvo. Šito aš poveikio nepastebėjau nuo širdžiai. Ir šito naudoja ne tik aš, bet ir vyras naudoja ir mes kažkaip tai, nu, jisai man nesakė, nes būna pasako, jeigu blogai, tai blogai, jeigu gerai, tai gerai. Jokio atsiliepimo nebuvo, o man asmeniškai tai visiškai nieko, ta prasme, nei ten, ir, nu, realiai irgi taip pat, nei nieko gero, nei nieko blogo. Tai tiesiog eilinis šampūnas už nepigiai. Taip, kitas dalykas, kuris man labai patiko, kainavo visiškai centus, tai yra Sulseno šampūnas, jis yra ukrainietiškas ir aš dar tada, kai nebuvo, tas, kai pradėjo gyventi Vilniuje, labai buvo populiarus Sulsenos toksai tepalas, kuris būdavo tik iki, kainuodavo gal apie 2, dar litai tada buvo, litus ir ta prasme visi ten ieškodavo, graibstydavo ir panašiai ir tepdavo, nu, tarkim, ten, kur galvoje yra ligos, kažkokios tos problemos. Tai žodžiu, tikrai žinau, kad padėdavo, man nepatikdavo ten tas riebumas ar kažkas, bet tai padedantis, sakykim, produktas. Ir kai pamačiau, kad yra jų šampūnas, nusipirkau, išbandžiau, vėlgi man atrodo, tai pačioj iki, jeigu gerai pamenu, nors iki apsipirkinėjo labai labai retai, tai visai patiko, tikrai fainas, tikrai patiko ne tik plaukų, ne tik galvos odai, bet ir plaukams man labai patiko, kokie buvo plaukai. Tai žodžiu, ar pirksiu, pirksiu dar, bet labai norisi apmažinti buteliukų, nes nu, tiesiog labai daug vonioj. Sandėliuoti, kaip sakant, nelabai yra kur, nes ten pas mus nėra dar spintelių jokių. Tai žodžiu, noriu apmažinti ir tada žiūrėsiu, ko man reikia, kas man patiko ir taip toliau. Kitas dalykas, kurio matau, kažkaip įdomiai subėgo ir dar yra, matosi ir jum turbūt.
Žinau, kad žmonės yra, kurie, kai dažo plaukus, išmetinėja tuos kondicionierius, nes jiems tai yra visai blogis, blogis, man tai yra nerealus, man jie labai tinka ir patinka. Tik aš nežinau, kodėl čia taip yra ir aš nesugebėjau išspausti, gal likę buvo ant senelių tinkamų kampų subėgo. Tai, žodžiu, čia yra L'Oreal Paris Casting Cream Gloss, tai yra tas kondicionierius su medumi, tikrai nerealus, plaukai blizga po to, švelna, viskas krenta. Žodžiu, labai labai patiko, gaila, kad nu, arba nėra atitikmens, arba aš nežinau, gal yra kažkoks atitikmuo tokio balzamo, tai visai mielai nusipirkti. Keliaujam toliau, rodžiu kažkuriam video šitą Garnier Hyaluronic Aloe Replumping Super Serum su 3% hialurono rūgštim, žodžiu ir taip toliau. Aš jį pirkau Barborai, ten buvo kažkokia akcija, atrakcija ir buvo nuolaida, neprisimenu net kiek ten tiksliai kainavo, bet istorija tame, kad aš tik nusipirkus pamačiau, kad tai yra su aloe vera. Aš labai bijojau, kad man čia išbers, kad alergizuos, nes kaip žinot, aš esu aloe vera, nu, alavijų, vadinkim taip, alergiška, tik nežinau, yra kažkurios rūšys, kurioms labiau, kažkurioms mažiau. Tai netrinkau, kuriai būtent, bet tikrai žinau, kad yra, būna netgi, buvo man įpylę atsigerti to, kur būna su alavijais gėrimas ir aš kaip tai, tada maždaug noriu atsigerti, jo noriu ir įpylė ir aš taip kelis gurkšnius pagėriu ir aš suprantu, kad man liežuvis, toks nutirpęs iš karto. Tai faktas, kad čia paveikia stipriai. Ir tada, bet aš taip greit išgėriu ir tada suprantu, plaukit, sakau, čia alavijas, ne, negalima. Tai va, bet tarkim, alavijo, kur yra tas pats gėrimas su mangais, aš jį puikiai galiu gerti ir viskas mano okay. Nu, tai žodžiu. Tai va, jeigu nenukrypstant, tai labai bijojau, kad sualergizuos, kad dar kažkas, bet nieko tokio neįvyko, tai žodžiu, labai džiugiuosi, labai patiko, bet dabar manau, kad neįpirksiu kažkokį kitą. Taip, jeigu kalbėti vėl, kalbėti toliau apie Oriflame, galvoju, ar aš turiu dar kažką, ne, man atrodo, neturiu. Tai buvo irgi paakių kremas Nova Age su ekologenas ir žodžiu čia paakiams. Man labai patiko jo pakuoti, tai yra su tokiu dozatoriu. Labai tikrai jaučiau poveikį ir taip toliau. Ir vat galvoju, irgi reikėtų man jį užsisakyti, nes aš Oriflame užsakinėjau labai retai, bet nu, kad vienu kartu užsisakyti ir turėti tą produktą vėl ateičiai. Nes man atrodo, dabar mano tas, kur naudojasi, aš jau baiginėjau ir tada dar vienas yra. Nu, aišku, tai yra ilgam, bet tiesiog, kad... Kad būtų, jau šitas dalykas daug vietos neužima, tai gali ir pagulėti. Tai žodžiu, labai labai rekomenduoju. Kitas dalykas, kuris rekomendavo viena lenkai, tai jinai naudoja labai daug Everlime kosmetikos. Ir žodžiu, aš tokia pažiūrėjau, galvoju, ar gali būti geras, gera kreminė pudra už ten, man atrodo, 3 eurus. Nu, kažkaip... Nežinau, kodėl, bet man toks dalykas, kad ten koks nors antakių pieštukas, ten antakių tušas, nežinau, kas dar, gali būti, nu, gali būti geras už tokią kainą. Bet kažkodėl, bet šitas dalykas, nu, nesitikėjo. Bet galvo, žmogus taip rekomenduoja, tabunė, ten būna apžvalga, dar kažkas, nu, galvo, pabandysiu. Žinokit, man patiko. Ir esmė tokia, čia jo dar yra lašelis. Nežinau, kaip tik tai parodyti. Tikiuosi, man pavyks išspausti, nes va. Jis yra, nežinau, ar matosi, tai yra baltas kremas su grūdelės ir pradėjo stepti, jisai tie grūdeliai nudažo ir, žodžiu, pasidaro spalva. Mano spalva buvo 50 Light Beige su SPF 15 ir taip toliau ir tai yra švelniai, sakyčiau, maskuojantis, na, lengvai maskuojantis produktas, bet jisai, mano, kai yra... pigmentinės dėmes už šitose vietose, jis jų neuždengia pilnai, bet jisai labai sulygina gražiai veido odą. Tai ar kartosiu taip, dabar nusipirkau irgi iš Everlime, bet kitokį kažkokį, tai ten kainavo gal 5-6 eurus, bet nu žodžiu. Dabar kitas dalykas, nežinau, kas čia nutiko su šitų buteliukų, neklauskit, nes aš jį paėmiau ir jisai vat kažko užpiltas labai stipriai. Kažkas žaidė ir likė, čia yra tas iš Alaya FM-o serumo su blizgaliukai. Žodžiu, matote, jo yra labai likę nedaug, ne dėl to, kad jis man labai patiko. Aš jį maišydavau su šitu, arba tiesiog su kita kreminė pudra įsidėdavau tam, kad sunaudoti kuo greičiau. Ar aš jį kartuosiu? Tikrai nuo širdžiai ne. Aš jį kai nusipirkau, man pradžioje atrodė ir faina, ir riegnas, toksai blizga gražiai ir taip toliau. Jis labai ilgą laiką gulėjo pas man ir tai yra taip, tai yra tas pats pirmas buteliukas, kurį aš man atrodo pirkau daugiau nei prieš metus. Ir tiesiog noriu pabaigti, išmesti ir
nesuprantu, kam jis reikalingas. Tada aš tepiau, man atrodo, ant kremo dėdau šitą, tada kreminio pudrą ir taip toliau, bet aš suprantu, kad man yra per daug tų procese viso. Gal jeigu žmogus nenaudoja pilno makiažo kasdien, tai gal ir yra gerai, bet tarkim aš pirmiausia nusiprausti, nusivalyti micelinius skysčius, uždėti serumą, uždėti paprastą kremą, palaukti, kol kremas įsigers, tada reikėtų dėti šitą, tada dėti kreminę pudrą, tada dėti fiksuojančią pudrą, skaistalai, highlighteris, visą kitą ir tada eini į darbą. Ta prasme, pailgė ir man šitas atrodo, kai nėra efekto kažkokio, tai wow, tai kam jį naudoti. Tai tiesiog, na, sakau, aš jį sunaudosiu, nepirksiu ir supratau, kad tokie produktai pas mane nu, neprilimpa. Ir sakau, pradžioje aš nusipirkau toks, nežinau, gal naujo pirkinio euforija, gal kažkas mačiau, ko nebuvo, gal tiesiog, gal jis man pradžioje visą, nu nežinau, iš tikrųjų nenoriu kalbėti, bet sakau, man tai atrodo visiškai nereikalingas dalykas, kurio aš tikrai, tikrai nepirksiu. Tai va, dabar kitas dalykas, aš du kartų parodysiu, tai yra iš mano advento kalendoriaus tie L'Occitano, kaip čia, vienas dušo aliejus, o kitas yra dušo gelis tiesiog. Tai išnaudoju, aišku, nei vieno, nei kito nepirksiu, todėl, kad tai yra kaina ir man gaila tokius pinigus mokėti. Jeigu gausiu dovanų, tai ok, ten, bet negausiu, tai tikrai nepergyvensiu, nes yra to paties Oriflėjimo ženkliai pigesnį, bet skonio, to kvapo prasme lygiai tas pats. Taip, ir liko dar du dalykai, tai Karmaksas tradiciškai jau išgramdytas ten iki kiek įmanoma. Aš supratau, kad aš be Karmakso negaliu gyventi, bet vienintelis mėlynų dangteliu, man žiauriai, žiauriai nepatiko, bet man, aš nežinau, ar tai yra konkrečiai produktas, tas vat, pakuoti bloga, nes jisai yra viduje tokiais tarsi krūdeliais, tai kaip būna kartais, tarkim, ten kažkas sustingsta, išsilydo ar panašiai, tai toks jausmas, kad ten kažkas buvo, gal taip turi būti, nors dukra pasiėmė, sakė, viskas puikiai, bet mane tai net erzino ir aš nejaučiau to poveikio. Tai va, tai žodžiu, pas mane jau visada yra ir visada, kai yra akcija kažkur, tai aš prisipirku į priekį. Ir paskutinis produktas yra Avon rankų kremas, pas mane rankų kremų yra visur, yra darbe, yra mašinoje, yra čia ir dabar ypatingai, kai vyksta, yra daug darbų ir ūkio darbų ir remontai įvairūs ir taip toliau, tai rankos reikalauja to kremo ir aš matau, kad na, reikia ir naudojas. Ir naudoju, ir ta prasme, ar Eivono kremą aš visada irgi sakiau, žinau, kad yra prieš Eivono nusistačiusių žmonių labai stipriai, bet tikrai kremai yra jų rankų neblogi ir vienintelis tas man, kur yra ne šitas, bet yra iš Planet Spa su parafinu, ten tokia netgi rankų kaukė, kai man buvo didžiausia vat, rankų alergija, tai tų nuo gelinio lakavimo, tai man tik tai jisai ir gelbėjo. Tai, žodžiu, tikrai, na, vėlgi, gal dėl to, kad parafinas, nežinau, bet, ta prasme, nei vaistai, nei kas, nieko man nepadėjo. O tas padėjo šitas, kaip sakiau, nu, tai yra su argano aliejumi ir nuo sausos iki ekstra sausos odos. Jis yra riebokas, šiaip nežinau, ar šiandienai Eivone yra būtent toks, bet ten jų pakuotės keičiasi, ten, bet turinys turbūt ne, nes, nu, tiesiog. Tą patį produktą, aš nežinau, kokias keliose pakuotėse esu turėjusi, ten būna pavasarinė, rudeninė, kalėdinė ir visokios kokios, bet žodžiu, tikrai rankų kremai man visai patinka. Tai ar kartosiu tą būtent Avon kremą, manau kol kas ne, nes dar turiu kitų, bet su laiku, tai manau tikrai nusipirksiu, nu, pasipildysiu tas atsargas, nes jos eina į pabaigą. Na ir dėžutė liko tradiciškai tuščia, eisiu susitvarkyti viską, kepti varškės apkepą. Ir tada žiūrėsim, ką daryti toliau. Na, o jūs tradiciškai pasidalinkit, ar kažkas iš tų produktų, ką, kuo dalinausi, jums arba labai pasiteisinu, arba labai nepasiteisinu, pritarėt, nepritarėt mano nuomonį. Ir tiek. O aš dabar taip pati užsiinfluencinu, kad eisiu pasidaryti reklamų užsakymą dar įkepus apkepo varškės, nes matau, kad tikrai man reikia ir kad nebūtų taip, kaip kažkada man buvo, kad aš taip, oi, čia turiu dėžutę, oi, turiu dėžutę, ten kažko. Išgramdžiau iki paskutinio lašo kremą, man atrodo, tada ir atsidarau stalčių, o stalčiuje to, ko aš galvoju, kad turiu, pasirodo, nėra. Lygiai taip dabar aš galvoju, kad aš turiu serumo, o serumo realiai aš neturiu. Serumo yra va tiek likę ant buteliuko, tai čia vėlgi, kol atkeliaus užsakymas, tai gali net spėti ir pasibaigti, nes jau buteliukas yra tokios formos, sakykim, nu, apverstų trikampio.
Tai va, tai ačiū, kad buvot kartu, labai lauksiu jūsų komentarų ir kažkodėl labai džiaugiuosi, kad atsisėdau ir taip nufilmavau, labai seniai taip nesėdėjau. Tai labai super, tai ačiū, kad buvot kartu ir iki sutikimo kitose video. Ate!